Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien vasario 27 diena, 734 karo diena. Sorry, ilgą laiką nebuvau eteryje, dėl to, kad tikrai buvo reikalų ne tik kad karas, bet reikia užsidirbti, iš ko galima būtų toliau judėti. Parsivežiau, kaip sakant, už automobiliuką, gavau dovanų. Aišku, šitą dovaną turbūt žinot visi. Tai yra radio ryšio stotelė, veikianti, galiu pasidžiaugti. Kažkur dar antena yra numesta, bet atprašau, Azart radio stotelė, veikianti, įdomi, turinti savyje ir GPS-ą, navigaciją, bent jau aš kurią turėjau anksčiau, šitą negaliu atsakyti ar turi, bet tokią pačią buvau parsivežęs dar tik tai karui prasidėjus. Tai va, tokia situacija, gavau tokią stotelę dovanų, reikės turbūt įdėti ne aukcioną padarysim loteriją, o loteriją turbūt reikės padaryti tokiu principu. Loterija tokia, kad paremti realiai vis tiek projektą. Tai aš manau, arba loterija už tam tikrą sumą įnešant, arba variantas, kas daugiausiai įneštas ir laimės. Tai vat, tokia situacija. Kol kas mąstysiu, ką toliau daryti su ja, bet tokią turiu arba įstatyti į bėjų, nes į bėjų buvo pastatyta kaina apie 2,5 tūkstančio. Nu, už 2 tūkstančius tokią stotelę galima parduoti į bėjų. Tai už 2 tūkstančius jau galima nupirkti Starlinką ir gerą EcoFlow komplektą. Tai jau yra šis tas. Gerai, galima eiti toliau. Aišku, geras žinias šiandien vėl buvo numuštas su 34-as. Su 35 dirbantis poroj spėjo pabėgt, bet pasirodė, kad buvo du lėktuvai numušti, čia šiandien vakare dar žiūrėjau informaciją, bet nėra patvirtinimo, daugiau neradau, tik vieną šaltinį. Tai kol kas skaitykim, kad per 2 savaitės 10 numuštų suškių ir numuštas A50. Tai jo tokios naujienos. Aišku, apžvelgsim visą fronto liniją, kas įvyko, ką turim šiandien, turim tą griūtį, turim Avdyvką, kuri vis dėlto nesustojo, turim Bachmuto kryptyje, šiaurės kryptyje proveržį, judama į priekį, CSFR kryptimi, bei praeito savaitės įvykius, kas įvyko praeitoj savaitėje, lygiai taip pat aptarsim. Tai va, tokia nusimato apžvalga, galbūt keisiu formatą, kad išlaikysiu į savaitę vieną ilgą formatą, tą, ką dabar darau, apie pusę valandos, 40 minučių tame tarpe, kur būna, o kitas formatas, galbūt du kart per savaitę, tiesiog greituoju be būdu prabėgti fronto liniją. Laiko tikrai neturiu, nes ne iš to gyvenu, norisi užsidirbti pinigų, kaip sakau, ir savo gyvenimo neprarasti, taip pat nuvažiuoti tenai pas vyrukus, padirbėti tą, ką darėm su žvalgybiniais dronais, likau patenkintas informacija tą, ką surinkom. Dabar jinai jau yra išanalizuota, rezultatas yra aiškus, žmonės dirba. Tai vat, kai sakau, dėkui visiems, kas padėjote, tai yra automobilį nupirkom pigiai, už 2,9, ten dar suremontavo, nu, palikau tiksliau remontuoti, suremontuos, ten maksimum 1000 eurų teks dada mokėti ir viskas bus padaryta, netgi padangas pažadėjo gauti nemokamai jau fraudinės. Nupirkom X-Trailą, tai X-Trailai nėra brangus, dizelinis variantas, tai čia hernia, kai sakau. Ir nuvežiau, kai vatėt, Telegram kanalį ir droniukus FPV-iškės buvau nuvežęs, ten dar papildomų dalykų nuvežiau žaisliukų, bei Starlinkas buvo atiduotas ir du EcoFlow. Ai, dar planšetę už vakar išsiunčiau. Tai vat, viskas, kaip sakoma, gerai juda, svarbu galima padėti. Visi patenkinti. Tai automobilio programą rėmimui uždarysiu ir belieka tik tai karių parėmimui. Tai kitą savaitgalį planuoju būti šaudykloj, aišku, ir šį savaitgalį planuoju būti šaudykloj, jeigu norit, galite prisijungtis, kas esat parėmę ten pagal tas programas, paskambinkit, parašykit, priimsiu, pašaudyti, aišku, iš anksto registruokitės, nes jeigu nebus kas registruotų, važiuosiu į šaudyklą tiesiog padirbėti, nes ten noriu prieš sezoną susitvarkyti. Tai jo, trumpai tiek, aišku, dabar dėkui visiems, kas remiat, kas spaudžiat like, kas dalinatės, visiems dėkui, taip pat kas remiat finansiškai, palaikot kanalą išsilaikymą, kas perkat karių palaikymui kažkokią programą, irgi esu labai dėkingas, tikrai padeda. Sumažinat mano išlaidas, kurių reikia čianai, nes kitaip aš niekur negaučiau. Aišku, gaunu kitą kartą, kai kurios daiktos paskambinės į vieną fondą, į kitą fondą, čia nepaslaptis, nes vienas tikrai tokių dalykų tiek nenupirksi,
Kaip dabar, dėkui, ta prasme, Blue Yellow, galiu pasakyti, parėmė mano 4 brigadas, tais naujais komplektais, 2 komplektai jaunai brigadas, kur dirba, 25 brigada dirba, Sparta, girdėjau, irgi dirba, netgi video buvo įdėtas, ten Omanui tiesiog atsiuntė, mačiau, sakė, su naktiniais 4 vyrukai dirbo, gražiai atlaikė 18 žmonių komandą, aš YouTube'ai, manau, buvo kažkas įdėjęs į Facebook ar į Telegram kanalą. Viskas dirba, šitą įrangą dirba, 25 brigada atsiuntė ryte, tiksliau kalbėjau su seržantus, buvo sužavėtas įranga, kuris saugo nuo dronų, bet aišku, mes žinom, kad jis saugo tik nuo 900 dažnių, čia niekas neslėpia to dalyko, jeigu rusai pakeis kitus dažnius, tada bus jau sudėtingiau, teks įrangą keisti kitokią, bet jinai nėra esmė, esmė yra, man patinka naktinis su lazerio taikikliu, tai yra, nesikeiksiu, rusiškai nevadinsiu, tikrai suprinis daiktas, teko naudotis artimoj kovoj, tai yra ypač valant apkasus, šturmuojant pastatus, mūšį mieste, tai yra daiktas idealus. Užvedėjai tašką, pamatėjai šūvis, tašką, pamatėjai šūvis, nereikia ten tau suvezinėti, nereikia laukti, tai užvedėjai, tut, ir viskas. Labai gražu, faina. Tai va, trumpai tiek. Galbūt dabar einam prie savaitės, kas įvyko praeitą savaitę, taip žvelgsim savaitės įvykius. Čia pasižymėjau. Tai yra laikotarpis nuo 17 dienos iki 23. Tai praktiškai iki antrų metų išvakarių. Tame laikotarpyje problematiškiausi rajonai išliko tie patys, Donetskas, Zaporožė, Chersono sritis. Rusijos propagandistų pastangos buvo sutelktos informacinio šurmulio išputimą po Avdijivkos užėmimo. Nu, padarė čia ne Reichstago užėmimą. Donetsko kryptimi rusai pradėjo puolimą ties Novo Michailovko, tai stengdamėsi neprarasti strateginės iniciatyvas jie puolė prie Lastačkino ir Česefjaro. Šiai dienai mes šitą jau praradom Lastačkino, o Česefjaras šiandien jau krenta aviacinės bombos. Tačiau aiškius rezultatus jiems pavyko parodyti tik prie Avdijivkos. Ukrainos ginkluotojų pajėgų atsitraukimą galima laikyti taktiškų pagristų sprendimų išgelbėjusių kariškių gyvybės ir sutaupiusių amunicijos. Kartu Avdijivka rado Ukrainos priklausomybę nuo išorinės karinės pagalbos didėjant rusų artilerijos aktyvumui. Donetsko kryptis yra pati karščiausia. Rusai bando perimti greitkelio kontrolę, kad galėtų apsupti Ukrainos grupuotę Uhledarę, kuris grasina tapti kita įnirtingų kovų arena Donetsko regione. Tai, sakykime, šitoj vietoj, kaip ir aišku, Donetskas yra išlieka aktyviausias šiai dienai taškas. Zaporižės kryptimi pagrindiniai mūšiai vyko prie Verbovojos, Robotinos, Rusija propaganda bandė skleisti klastotę apie iš šią gyvenvietę įsiveržusias rusų ginkluotosias pajėgas. Visos rusų atakos buvo atremtos, tačiau dėl aktyvaus abiejų pusių artilerijos naudojimo šis rajonas yra vienas sudėtingiausių. Ukrainos ginkluotosios pajėgos prieš besiritančias šarvuotas transporto priemones aktyviai naudoja bepilotės skraidyklės. Tai yra raktas į tai, kad artimiausias kelias savaitės Robotina išliktų bent jau pilkojoje zonoje. Tikimybė yra, kad krys lygiai taip pat, nes tikrai šaudmenų didelis trūkumas, to neslėpiu, pats matau, pats kalbuosiu su vyrukais, kai kurie iš vis neturi, kai kurie turi, jeigu turi 8 šaudmenis artilerinius vamzdis per parą, tai jau būna turtingas dalinys. Tai šiaip 3-5 šūviai per parą iš vieno vamzdžio. Tai visiškai nieko. Operatyvinė padėtis Charkovo ir Luhansko srityse iš esmės nepasikeitė. Rusai didžiąją dalį savo puolamųjų dalinių perdislovo kovo Donetsko kryptimi, tačiau daug tankų ir artilerijos lieka vietoje. Chersono kryptimi padėtis pasikeitė. Iš esmės, rusai desperatiškai bando perimti Krinkų gyvenvietės kontrolę pagal Avdijivkos scenarijų rinkimų išvakarėse. Smarkiai padaugėjo artilerijos apšaudimų ir smūgių fabais, tačiau šiuo metu prieš akinį plazarmą laikantis Ukrainos daliniai yra vietovė, kurio padėtis tendencingai blogėja. Taip, vasario 17-21 dieną Ukrainos pajėgos sunaikino 7 Rusijos naikintuvus su 304-305 Rusijos aviacijos nuostoliai nuo praėjusių metų gruodžio mėnesio auga beveik geometrinė progresija. Rusija karinių oro pajėgų pajėgos neteko visko nuo atakos ir įvairios paskirties sraigtasparnių naikintuvų bombonešių iki žvalgybinių lėktuvų A-50, kurių Rusijos federacija nebepajėgė gaminti. Tai šiai dienai jau turime ne 7, o jau 10 numuštų lėktuvų per 2 savaitės, tai yra tikrai geometrinė progresija.
Iki to laikotarpio buvo skaičiuojama, kad pas rusus buvo likę suškių 3/4, 3/5 bendram skaičiui 77,5, bet vakarų analitikai vertino, kad iš jų yra tik tai veikiančios apie 40-45 vienetai. Tai įsivaizduoju, kad liko apie 35 vienetai šiai dienai suškių. Tai yra tokiu tempu mėnuo ir neturės suškių. Jau ir dabar bijo jie skraidyti. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, bet nieko gero aš taip įsivaizduoju. Antras dalykas, aš įsivaizduoju, kad daug prarasti pilotų, dėl to jie ir praranda lėktuvus, nes nėra profesionalių pilotų, nėra trūksta patirties, tuo ukrainiečiai ir naudojasi. Aišku, greičiausiai yra pritraukta vakarietiška įranga, tik neaišku kokia, kuri muša suškės labai idealiai, kaip matom. Vasario 20 dieną Ukrainos kariuomenė atakavo rusų mobiliųjų pajėgų susitelkimo rajoną netoli Trudovskojos kaime Donetsko srityje Volnovakhos rajone. Dėl šios atakos buvo likviduoti mažiausiai 67 rusų okupantai, sunaikinti 36-osios gvardijos motorizuoto šaulių brigados karinis dalinys iš Užbaikalės krašto. Šis precedentas rodo tradicinį Rusijos karinį vadovybį, sovietizaciją ir menkiausių atsargumo priemonių personalo gyvybį iš saugoti nebuvimo. Tai yra patrankų mėsa standartas. Tai toliau buvo vėlgi, ta, jau šioje savaitėje buvo dar kartą pakartota tokia operacija Zaporižės kryptyje. Nu, niekas ten nesikeičia. Vasario 23 buvo numuštas A-50, nepatvirtinais duomenimis IL-22, kuris dirba poroje, bei SU-34. Tai vat, dėl šitų dviejų lėktuvų paskutinių nežinau, neradau patvirtinimo tokio kaip oficialaus, bet kalbos eina. Nu, tiek to, skaitam, kad kol kas taip yra kaip yra. A-50, kaip manoma, buvo numuštas modernizuota S-200 raketa, tai sena sovietinė raketa, nes lėktuvas skrido toliau negu 200 km nuo kontaktinės linijos atstumo. Ką galima pasakyti išvadose, Avdijevkos užėmimas neatnešė akivaizdžios naudos Rusijos kariuomeniai, jį už tai sumokėjo asimetrišką kainą, tai patvirtino Z-blogeris Andrejus Murzos Morozovo savižudybė, kuri dėl atskleistų tikrųjų Rusijos kariuomenės nuostolių, Avdijevka vien žuvusių 16 tūkstančių, dėl tokių nuostolių sukilo visas Rusijos propagandistų būrys. Iš esmės, šis atskleidimas yra informacinis Rusijos federacijos pralaimėjimas prieš vakarus. Vadinasi, Rusijos federacija bus sustiprinta cenzūra, maksimaliai primenantis sovietinę cenzūrą. O be koks Rusijos nuostolių, kurie iš tiesų yra milžiniški paminėjimas, Rusijos žiniasklaidoje yra tabu. Tuo pat metu Rusija, turėdama asimetriškai silpną savo kariuomenę, kuri nepajėgi atlikti rimtų fronto proveržių, tai ką ir matome, taktiniai po biškį juda, kol kas stipraus proveržio nėra, bando didinti hibridinius iššūkius vakarams. Nors jį ir greitai mokosi, keičia mūšio lauke, oro atako efektyvumas ir tikslumas rodo, kad greičiausiai rusai pradėjo naudoti oro atako koordinatorius, arba kitaip sakant, žitakos. Ta, ką mes turime, tai yra sopo daliniai dažniausiai tai atlieka visų pirma. Paskelbta Padniestrės ketinimą prašyti tapti Rusijos federacijos dalimi reikėtų suprasti, kaip Kremliaus sprendimas sukurti potencialų įtampo žinį netoli ES ir NATO sienų. Rusijos kariuomenė gerokai silpnėjo, tačiau Putinas neketina trauktis į susikloščius palankioms aplinkybėms, sukurs naujas nestabilumo žydinius. Viskas priklauso nuo to, kiek toli bus leista eiti Rusijos teritorinį ekspansijai. Nepaisant dviejus metus trukusio užkariavimo, ne visi Europoje suprato Rusijos keliamą grėsmę. Esant tokiai padėčiai, belieka tikėtis kolektyviniams vakarams užteks politinės valios susivokti ir susidorosi su didžiausiu iššūkiu po dvipolės sistemos žlugimo. Tai vat čia tokia, kaip sakau, savaitės apžvalga su tokiom išvalgom. Aišku, grįžau tikrai daug pabendravęs su vienu video įrašu, kaip ir sakiau, nespėjau dar padaryti titro, bet tikrai dėsiu, kitas įrašas laukia dar, reiks važiuoti, kalbėjausi su 47 brigados kuopos vadu, kuris dalyvavo kontrpuolime, tai lavyras neteko kojas, bet yra laimingas žmogus, tai koja nutraukė jam kulkosvedžio ugnis, uždėjo jam turniketą ir jisai šoliavo ant kitos, ant likusios veikos kojos, bandė išeiti iš mūšio lauko, tai sakant, šoliuojant, pataikė vėl ant lipistok minos, tai tokia žalia lapelis mina, jam sudraskė pėdą, aišku, jisai kryto, krysdamas dar papuolė ant antro lipistoko. Tai, kaip sakant, laimingas vaikis, sveikas, kaip sako, liko net ir vyriškumas,
pirmą kartą užsidėjo prieš mūšį, kiek girdėjau, visas apykakles, kevlarines ir visa kita. Tai vat, kodėl reikalinga apsauga mūšio lauke, tai vienas iš priežasčių. Aišku, turime lietuvių žuvusį karį, čia yra užuojauta šeimai, pagarba kariui, neturėjau galimybę su juo supažinti, net keliai mano nesusijėjo su juo, kadangi jis dirbo su 22 brigada, kiek žinau. Ten brigada įdomi yra, viskas tvarkoja su jie, kovinė brigada, turinti daug patirties. Kodėl žuvo, tai yra dronas atskrido, čia daug kas kaltina, kad neturėjo sistemos. Kiek žinau, ta brigada turi tų sistemų, greičiausiai arba neįjungta buvo mašinoje, arba pamiršo uždėti, nes ant transporto priemonių dabar jau ukrainiečiai puikiai naudoja blokatorius, arba dirba tokiu dažniu, kurio negali blokuoti ta sistema. Tai tokia va situacija. O apie kontrpuolimą tikrai turėjau labai gerą pokalbį, įdomų pokalbį, tik nežinau, ką jisai galės dabar atskleisti, nes, kai sako, yra kai kas tokio, kur nelabai norėčiau atskleisti, bet kada kalbi be įrašo, tai daug pasakė, labai įdomių dalykų, faktų. Vienas dalykas, aišku, kad trūksta decentralizuoto valdymo. Viskas buvo centralizuotai, tai reiškia, jisai, kadangi kopas vadas, viską, ką nurodė bataliono vadas, kaip daryti, ką daryti, jisai ir vykdė. Todėl, kad bataliono vadas ant savęs netgi prisėmė artilerijos ir zenitinės ugnies kontrolę. Žinau, kad išjudėjo tankai, be tralo buvo paliktas tralas, taip pat mūsų įranga suteikta nebuvo idealiai veikianti. Tai yra Bradley su pasenusiais laidais, kurių niekas nepakeitė. Kaip sakė, kartais nuo šūvio šalia sprogusios artilerinio šaudmens laidai patys nutrūkdavo. Nu, būna, aišku, čia yra gėda už tai, bet yra kaip yra. Toliau akumuliatoriai bokšteliuose buvo pasibaigę, o bokštelių akumuliatoriai yra ne 24 ar 12, o 20 voltų. Tai teko panaudoti ukrainietišką išmintį ir tos akumuliatorius pasigaminti patiems iš dviejų motorolerinių, kaip sakė, akumuliatorių. Daug ko buvo, visko buvo, tikrai klaidos, kaip ir jisai sakė, tai buvo klaidos. Klaidos dėl to, kad buvo ten padaryta. Bet turim rezultatą tokį, kokį turime. Manau, kad ukrainiečiai iš to pasimokė, gaila, kad brangiai sumokėjo, sakykime, už tą tokią avantiūrą, tikėdamėsi praslysti ir nepraslydo. Tai padarys išvadas ir 26 metais galės per naują kontratakuot. Dabar turi stabilizuoti liniją, pereiti pasiruošt, sutelkti rezervus, sutelkti aprūpinimą, amuniciją, pasiruošti pilnai naujam kontrpuolimui ir tai atlikti. Ir nesiblaškyti per 5-6 kryptis, o tiesiog smogti ten, kur yra. Nebuvo nei vieno karo, kad priešas nežinotų, kur tu pulsi. Nebuvo. Tai reiškia, tik tai yra, arba tu gerai pasiruoši ir kaip tu tai dirbsi, arba tu nepasiruoši ir pasiteiki avantiūrai. Tai va šio momento avantiūra nesudirbo. Sorry, taip yra. Galbūt tai yra nemalonė tiesa, bet nu, aš skaitau, tai buvo avantiūra iš ukrainiečių pusės. Taip, dabar einam prie žemėlapio, kai tik atsidarau Sinkivką prieš mūsų akis. Ką mes čia turime? Sinkivka, kai visada išlieka forpostų, kurį kol kas nesugeba paimti rašys, tai čia yra veiksmo daug, tiksliau buvo veiksmo daug, bandė pulti, visi išlieka tos pačios kryptis, tai yra centrinė ir kryptis iš dešinės piečiau, bet proveržiui prieki nėra. Aišku, tikslas išeiti į Petropavlivką ir čia toliau judėti link Kupiansko. Aišku, tuo pačiu būdu apsupti garnizoną, kuris ginasi tarp, galima sakyti, Tabaivkos ir Petropavlikos, nes nu, sutiks logistika šitam garnizonui teikti aprūpinimą. Aišku, kadangi čia nepavyko, tai rašistai viską permetė link Limano krypties rezervus ir čia tokie vyksta vietinės reikšmės mūšiai, kaip sakant. Toliau mes turime Kislivką, Kotlerivką, Tabaivką. Čia pajėgos sugebėjo stabilizuoti rusų puolimą, kai Tabaivkui netgi ir kontratakuoti tam tikrose pozicijose. Ir rusai čia sustojo. Galima sakyti, mūšiai kol kas nėra kažkur judantis, tiesiog stovintis toj pačioj vietoje ir vystantis nu, apkasų karai arba artileriniai dueliai. Jeigu judant žemyn, tai aktyviausi taškai išlieka vis dėlto. Taip, Makyvkoje šinai tikrai pats skraidžiau, galim pasakyti, jeigu mes šitaip, Krasnoryčeske, jeigu neklystų, buvom daskrydę, galim tai pasižiūrėti.
Jo, iki čia, jeigu... O čia, iki čia, koks yra atstumas. Jo, buvom praskrydę Krasnaryčės, kai išsižvalgėm pilnumoj, toliau Branikivka, tai, sakykime, kol kas, kad būtų ten kažkas labai stipraus rasta, tikrai nebuvo. Net negalėčiau pasakyti, kažką radom įdomaus, to, ką matėm, sudaužytos daug technikos šituose rajonuose, o sakau, kaip pirmą kartą su fotoskrydžiu skrendu, sakau, au, radom. Sako, ne, čia yra jau sudaužyta, pažiūrėk į tą. Pradinalizuot nuotraukas, supranti, kad technika yra sudaužyta senoji. Nieko naujo neradom. Gaila, bet prasitestavom dronus, viskas gerai dirba. Grįšim balandžio mėnesį ir galėsim kažką įdomos, nes orai dabar nėra dėkingi skrydžiams. Ta prasme, tai vėjas, debesuotumas žemas, apledėjimas grėsia, tai yra dronai, kurie neturi šildymo sistemos. Tiesiog teks grįžti balandžio mėnesį. Tą mes ir sutarėm, tą ir padarysim. Tai vat, bet yra patirties skraidant jau ne pirma patirtis, tai yra pratesimas, aš pats neskraidau, tai yra komanda jau skraidau ukrainiečių, aš daugiau duodu užduotis, tai ką aš norėjau daryti, tą ir darau. Tai va, dėl to buvo daug darbo, daug medžiagos reikėjo analizuoti ir, kai sakau, grįžus čia reikėjo savo reikalus pasitirkyti, taip pasudalyvauti reikėjo, buvau pakviestas į radarom akciją, neslėpsiu to dalyko, nereikėjo kalbėti, ačiū Dievui, buvo žmonės, kurie daugiau kalba, daugiau gali, mano veidelis nieko, paramos nekviečiantis, yra toks nahališkas, bet, kai sakau, yra kaip yra. Tai va, sekantis mūšiai labai aktyvus vyksta Ternija, Jampolivka, Zaryšnė kryptie, bei Serbrianska, Lisničestva, rajonuose. Čia situacija kol kas nepasikeitus mažiausiai 3 savaitės. Serbrianska, Lisničestva, ukrainiečiai, tiksliau 12 brigada, Azovas, čia dirba ir ne vieną video matėm. Turbūt matėte, kai daro kontrpuolimus ir puikiai dirba. Taip pat Bilohirovka yra įstygę mūšiai, tai vėlgi tas pats išlieka karjero, Katerikono vieta ir kol kas čia jokio proveržio nėra. Šiek tiek yra proveržis pas rašistus, tai yra Veselės kryptyje, arba Spirinės galima sakyti, tai šita vieta buvo per šią savaitę, per tas dienas, kol man nebuvo prasiveržimas, čia judama, jeigu neklystų, geležinkelis turėtų eiti, jeigu, man atrodo, jo, geležinkelis panašiai atrodo, taip ir eina čia žaliai juostai, ir eina geležinkelis. Ir bando jie brautis į Siverską, tai Siverskas yra jų taškas, bet kol kas didelio proveržio nepadarė, va čia tokį trikampiuką biškį pasiėmė ir viskas. Jeigu toliau judam, tai čia turbūt ateinam į patį karščiausią šiai dienai tašką po Avdijivkos, tai yra šiaurinė Bachmuto kryptis, tai vienas iš dalyko gyvybės kelias va šitas Ivanovskė į Konstantinivką. Čia rašistai juda trimis kryptimis, tai yra centrinė kryptis eina iš Ivanovskės per kelią, šiai piečiau ir bando padaryti iš šiaurės pusės tokį kaip ir apglėbimą. Ten, kur yra silpna vieta, ten ir smogia. Toliau yra Bogdanivka atakuojama ir artėjama prie Čiasif Jaro. Tai va čia Čiasif Jaras yra turbūt šiai dienai aktualiausias dalykas, jis yra atakuojamas. Stipriai atakuojamas aviacija, šiandien netgi video buvo įdėta, kaip fabai krenta Avdijui šitam Čiasif Jare ir Čiasif Jaras turbūt taps panašių Avdijivką, aišku, ten yra mažas miestelis su keliasdešimtis daugiabučių ir viskas. Tai šiai dienai, kai sakau, šita situacija tampa labai kritinė ir tikslas yra išeiti būtent į Čiasif Jarą ir jie juda būtent tokiu trikampiu, tai sakykim plačiai ir išeiti į Čiasif Jarą. O toliau, aišku, sekanti kryptis bus Konstantinovka. Čia yra aktualus dalykas, iš kur tu kelias atsidaro jau į Slavianską, Iziumą, nu, aišku, Pokrovską. Pokrovskas jau juda iš Marinkos krypties, jeigu taip kalbant, nuo Marinkos, nes Pokrovskas jau yra apšaudomas buvo. Čia, kai buvo apšaudyta šitoje vietoje prie Pokrovsko, yra
Selidovas, tai vat šita kryptimi ir bando išidėti. Tai vat, sakykime, kažkas tai tolimoji perspektyvoje rašystinis atsigrėbimas turėtų būti kažkas panašaus. Vat, tai pamažins į žemėlapį. Va šitas plotas jų yra šiai dienai, sakyčiau, prioritetinis. Išeiti va tai va. Korachovas, Pokrovskas, Konstantinovka. Aišku, toliau jau tada prasidės Pavlogradas, Kramatorskas, nu čia jau kitas kryptis, sakykime, bet šiai dienai, tai vat, ką mes turim, tai vat, šitą dalyką ir Slovenskas, Izumas, tenai toliau iš Izumo jau Charkovo kryptis, tai šitoje vietoje, vat, ką mes turim, tai turim kažką vat, panašaus. Toliau mes judam link Marinkos, Marinkoje situacija, galima sakyti, išlieka stabili, čia niekas nepakito kažkur tai stipriai. Aišku, Novo Michalovsko įvyksta intensyvus mūšiai. Čia netgi sudeginta viena kolona buvo su 20 technikos. Šiandien dar buvo papnaikinta kokie 5-6 šarvuotos technikos vienetai. Ukrainiečiai čia puikiai laiko savo pozicijas. Aišku, dirba dronai. Dronai gelbė šiai dienai, nes artilerijos tikrai didelis trūkumas yra. Toliau mes judam žemyn. Vuledaro kryptis išlieka intensyvi, bet kol kas čia niekas nepasikeitė. Zaporižės kryptimi Staromajorskas vėlgi be pakitimo, Makarivka, kur čia buvo atkovotos pozicijos, ta prasme kaimeliai, intensyviausia turbūt išlieka šitoj kryptyje Rabotinės kryptis, tai čia rašystai pakeitė biškį pozicijas, yra padarė į kylį į mūsų gynybą, taip sakant, ukrainiečių. Bet kol kas, sakykime, šita situacija išlieka labai intensyvi ir įtempta. Ir aš, kaip ir minėjau, tikslas jų yra pašalinti šitą pleištą. Tai va, žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, kiek ilgai galės temti ukrainiečiai taip ginantis. Bet geros žinias yra iš Čekijos, kad rado tuos 800 tūkstančių artilerijos šaudmenų. Toliau rado, kas profinansuos, 100 milijonų liktai žada duoti už šaudmenis Niderlandai, Olandija ir padengti transportavimo išlaidas Kanadą. Tai aš manau, kad 3 mėnesių bėgi čia bus situacija pasikeis. Aišku, pasikeis tai, kad jau artilerijos šaudmenį greičiausiai pajudės iš Europos 155. Šiandien kainą gavau 155. Atvirai kalbu, yra paprašę čia surasti tiekėjus, jų yra, nepaslaptis, kur galima paskambinti, pasiturėti. Tai šiai dienai 155 kainą yra 2,5 tūkstančio eurų. Tikrai didelė kaina. Kai Europa pirko milijoną su viršų šaudmenų po 500. Tai įsivaizduokim, kiek mes permokam šiai dienai karo zonai. Bet tokia rinka. Paklausa didelė, pasiūlos nėra. Kaina išsipūtė. Todėl karo kaina yra labai brangi. Tai įsivaizduokim, kad šiai dienai, jeigu mes nesustabdom rašystų tenai, mes turim brangiai sumokėsim čianai. Tikrai tai sumokėsim. Šiai dienai aš jau tuo pradėsiu tikėti. Nenoriu būti tas pranašas, bet teks sutik su tuo, kad sekantis taikinys bus po Baltijos šalis, tikrai ne Suomija, nes Suomija yra tikrai pasiruošus gynybai ir jinai, kiekvienas vyras žino, kad tai ginti pas mus, su tuo yra daug klausimų. Tai va tas pati ir pas ukrainiečių situacija, kad yra daug neiškumų, dėl to mobilizacija nepavyksta, apie tai galbūt reikėtų pašnekėti po apžvalgos. Na, čia nedaug liko tos apžvalgos, iš tikro krinki kalbos eina, kad ukrainiečiai plečia placdarmą. Tai čia yra labai sunku pasakyti, nesiteksim, bet iš krinkį nieko nelikė. Tiek, kiek video matėt, aš irgi mačiau, daug informacijos nėra, ten iš jų nieko nelieka. O šiaip visi mūšiai vyksta tose pačiose pozicijose, rusai čia nepasiekė jokios perspektyvos, nors krinkuose buvo iškėlė vėliavą, kurią puikiai nunešė dronas, paskui bandė vėl iškelti, ją vėl nunešė. Ta prasme, rusai bando manipuliuoti situaciją, aišku, galbūt ir ukrainiečiai kažkiek bando žaisti informacinį karą, bet realybėje kol kas, ką rodo video apžvalgos, kad ukrainiečiai ten tikrai laikosi. Tai va, galima baigti šiandien žemėlapio apžvalgą. Tai kaip ir minėjau, galbūt reikėtų pakalbėti apie, ką mes čia turėjau omeny, nepasižymėjau, atsiprašau, apie šaudmenis, trūkumus, apie karo situaciją, tai šaudmenų tikrai yra didelis trūkumas, tai kainos yra sukeltos, karo pasekmes mes tikrai greičiausiai jausim, jeigu ukrainiečiai krys. Tai va, dėl ko krenta ukrainiečiai, tai pirmiausiai trūksta viduriniosios grandies vadų, tai yra, sakykime, nuo būrio vadų iki bataliono vadų, nėra
paruoštų pakankamai vadų, tai čia yra didžiausia skausmingiausia vieta pas ukrainiečius, plus seržantijos grandies stiprumo nebuvimas, lyderystės nebuvimas, sakykime. Tai irgi takoja mūšiams. Nesvarbu, kad jūsų kariai yra gerai paruošti, mes juos ruošiam Europoje, ruošia ten vietoj, bet lyderystės nėra tarp seržantijos. Tokios, kokia turėtų būti, kaip yra pas mus, kad kopos vadas, bet būrio vadas pasitiki seržantais ir seržantai vadovauja, jie tik tai koreguoja mūšį, kai sakau, nes to nereikia stovėti pirmose linijose, jie privalo mūšį vadovaut ir planuoti mūšį. Tai va, tokia situacija yra su šito dalyko, o kodėl nėra mobilizacijos pakankamos, tai vėlgi nėra pakankamų garantijų. To, ką ukrainiečiai puikiai žino, tai jeigu, sakykime, sakysim su žydais, kodėl žydai eina, stoja mūšius ir drąsiai eina, žino dėl to, kad bus visos socialinės garantijos, su jais pasirūpinta profesionaliai, sutikta profesionali medicinė pagalba, sutikta parama šeima ir taip toliau, ir taip toliau. Šito Ukrainai kol kas nėra. Kaip be būtų gaila, tai yra tiesa. Ir manau, kad prie šito jie grįž, prieis, nes kitų būdų aš neįsivaizduoju, kaip sutelks mobilizacinį rezervą kariuomenei. Šiai dienai jo tikrai trūksta. Nėra tai, kad yra tragedija, bet jo trūksta. Ir tą dalyką jie žino puikiai ir aš manau, kad ieško sprendinių, kaip tai padaryti. Neskaitant tai, kad ten bando daryti auditą kariuomenės daliniuose, ieškot, kas yra nekariavę, skaičiai buvo nerealūs pasakyti, nu, čia galbūt pagražinti, kad ten yra nekariavusių, man tai yra klausimas, kas yra nekariavęs. Nekariavęs tai, kad jeigu yra logistas, jis logiškai yra logistas ir neįsi fronto liniją pirmas kariauti, aš tą mačiau, kaip iš artileristų padarė pėsninkus, tai praktiškai sunaikino vieną ar dvi grupės artileristų. Du divizionus tam, kad bataliono vadas neturėjo jiems šaudmenų, sakė, eikit kasti apkasus ir ginsite apkasus. Ta prasme, pastatė pirmas linijas, aišku, vyrukai buvo sunaikinti, sužeisti, kai kas žuvo, čia nepaslaptis. Tai vat, yra nelogiškai išnaudoti specialistus, įdėti ten, kur jų nereikėtų dėti. Tai Ukrainoje to niekas neskaičiuoja. Kol kas taip yra, tai yra tiesa, kaip be būtų gaila, ką mes matome. Ir tai yra atviri šaltiniai, osintiniai interneto tinkluose, kas yra skelbiama. Tuo ir aš tikrai stebiu tuos dalykus, tai dėl to ir sakau, kad yra ir gražių dalykų, yra ir negražių dalykų. Gražus dalykas čia prieš porą dienų įdėtas video, kai vienas karys sulaikė 10 rusų karių. Ten audio įrašas vyko iš rusų pusės, ten su rusiškai žargonais, kaip iš jį negalite peiti, o uždusinti ir visą kitą, tai bičiukas gerai atsilaikė. Tas pats vakar įdėtas video, kai 4.3.017 dalinio kariai sulaikė 18, tai karių, kurie atvyko su 3 šarvuočiais, 2 šarvuočiai buvo iškart sunaikinti, paskui kitas, 3 šarvuotis buvo sunaikintas, tai vat kariai buvo lygiai taip pat sunaikinti ir sustabdyti, ten viso video aš nežiūrėjau, bet aš juos tą dalinį žinau, tai yra Nasgvardijos dalinys ir kiek žinau, tenai buvo lygiai taip pat paduoti, kaip ir minėjau, naktinio matymo įrangą su lazeriais. Tai vat tikrai atidirbo šitą įrangą, kiek žinau, nes tikrai čia Jonas įdėjo, Jonas sakė, kad tai buvo jų įranga panaudota. Kariai liko patenkinti. Tai va, tokia situacija yra fronto linijoje, ką mes matom, nėra dėkinga, griūna gynyba Avdyvkos, tai šiandien prarasti 3 kaimai, čia yra blogai, Lastičkino dar ten keli tokie nežymus, kadangi nebuvo įrengtos pakankamos pozicijos, tai yra blogai ir po biškį šitą dalyką galbūt rytoj aš apžvelgsiu, trumpoj apžvalgoj, ne rytoj, poryt bandysiu apžvelgti trumpoj apžvalgoj, kas įvyko, kodėl vyksta ir kur nusimato Avdyvkos gynyba. Tai viskas, dėkui jums dar kartą, kas stebit kanalą, sorry, kad negalėjau išėti ilgą laiką, tikrai dėl darbų, kelionė buvo sudėtinga, plus automobilių teko dar kartą ten nuvaryti, suorganizuoti iki Lenkijos sienos, kad permestų vieną pusę greitojo būdu. Viskas yra padaryta, visi aprūpinti, visi patenkinti, dabar lauksim rezultatų. Tikrai tikimės, kad rezultatai greitojo būdu keisės Ukrainos pusėje. Nepamirškit remti kanalo įvairiais būdais, o apie racijos, kaip sakau, dar kartą, ką su ją daryt, gal parašykit Telegram kanale, gydėsiu diskusiją ir tada nuspręsim, ką su ją daryti. Gavom dovanų, reikia kažką iš jos išspaus, kad galėtume padėti Ukrainai. Čia yra už automobilį. Čia yra padėka už automobilį. Nebloga padėka. Jeigu paduodant eBay'e, tai praktiškai automobilis atsipirktų. Jeigu į mano kišenę eitų pinigai, tai sakyčiau, nulinis variantas. Bet nieko tokio.
reikia padėti, laimėti tą karą ir mes uždirbsim tuos pinigus šiandien, nėra bėdos. Dėkui ir gero žiūrėjimo. Tiksliau, jau už gerą žiūrėjimą dėkui Jums. Geros dienos. Rytojaus.